Sveiki, šiandien esame BetSafe LKL krepšinio lygos uždarime. Už manęs šiuo metu yra raudonasis kilimas, kuriuo eis šiandienos žvaigždės, krepšininkai, treneriai ir taip toliau. Tad įme pakalbinti kostiumuotus vyrukus. Kaip jūs? Jaunuolė, biškį užaugai, palauk, kiek čia buvai? Jau buvau mažiau, dabar jau iki virš varto, iki ženkliuko. Jeigu dar paaugsiu, gal į Šiaulius kada priimsiu? Taip. Būna, kad išvelgiate pats po rungtynių savo klaidų arba savo kolegų? Galiu klausimų į klausimą. Taip. O jūs išvelgiat savo darbę klaidų? Labai dažnai. Ir mes. Supratau. Gal ne taip dažnai, bet išvelgiam irgi. Kaip manote, kur pats labiausiai patobulėjote šiais metais? LKL dirba labai daug gerų trenerių ir aš mokausi kiekvieną dieną iš jų. Ir man kaip jaunam treneriui tai yra be galo gera terpė tobulėti ir tikrai jaučiuosi tai padaręs. Manau, visose srityse labai daug ko išmokau, teko kur kas daugiau šį sezoną padirbti televizinėse transliacijose, tai ir su kolega Vaidu Čeponiu, ir su kitais, ir su Karoliu, ir su Roku, ir su Vilhelmu ne vieną transliaciją apturėjom. Sveiki, kaip tu? Gerai, kaip jūs? Gerai. Šiandien gal irgi čempionų žiedus atsimsit? Bet ne. Čia interviu? Galbūt. Tai gal kitais metais tada kokius LKL čempionų žiedus norėtume turėti? Nu, titulo vis laik norisi, bet kurioje lygoje tai dar nežinau. Supratau, ačiū labai, Mindaugai. Kiek sunkus buvo tas sugrįžimas po tos traumos? Kiek sunku galbūt psichologiškai buvo ir kaip pavyko su tuo susitvarkyti? Tai, tas ir buvo sunkiausia psichologija. Ilgas laikas, beveik 3 metai, 3 operacijos, tai nu, ne kiekvienas, manau, sugebėtų tai, bet nu, tikrai nebuvo lengva. Fiziškai nebuvo sunku gal, bet psichologiškai labai sunku. Labas vakaras, dar kartą visiems, ponios ir ponai, sveiki atvykę į šių metų BetSafe LKL uždarymo ceremoniją ir apdovanojimus. Labas vakaras jums! Labai gerai. Kaip jau sekasi darbuotis Žalgirio ofise, su kokiais sunkumais ten susiduriat? Dar kol kas stipriai nesidarbuoju, atostogaujam po sezono, bet artimiausiu metu planuoju pasijungti ir manau, kad iššūkių bus daug, bet aš esu jam pasiruošęs. Ko šiemet trūko, kad būtumėt geriausias sezono treneris? Nu, manau, daugiau pergalių ir prizinės vietos. Jeigu būtum pretendavę į prizinę vietą, tai manau, būčiau konkurentas, bet manau, šiais metais buvo geresnių. Kiek šis sezonas asmeniškai jums kainavo nervo? 2 sagas. Šiaip nesineruodamas turėčiau būti storesnis, toks stambesnis. Visi sako, kaip treneriu taip lieknai atrodo. Man čia va, nervai tiek davė. Sportuoja daug? Nesportuoju dabar visai. Gėda pasakyt, bet nesportuoju. O šiaip tai čia yra mano gyvenimo varomoji jėga. Kada aš ką nors surandu kokį Fridrichsoną, kurio iki tol niekas nežino. Ir jis tampa reguliaraus sezono MVP. Man yra didžiausias džiaugsmas, čia yra didžiausias atlygis. Tapo Birutis prieš kažkiek laiko.
Dabar va, nominacijose, kaip matei, yra ir gražiausių perdavimų, ir dėjimų šiauliečių. Mano darbo tikslas – dirbti dėl žmonių. Ir tie, kurie žiūri, ir tie, kurie žaidžia, kad jiems tik tai būtų geriau. Komanda pirmą kartą istorijoje laimėjo, na, tikrai, kad ir garbinga, bet šiai organizacijai tikrai nu, nenormalią trečią vietą. Ir labai norisi tikėti, kad mums vasarą pavyks atlikti tuos namų darbus, kuriuos na, privalom atlikti, kad kitas sezonas būtų truputį kitoks. Kokio tipo įžaidėjo, tarkim, jūs kaip treneris norėtumėt kitą sezoną Žalgiryje? Na, visi turbūt treneriai svajoja apie tą vadinamą generolą aikštelės, floor general, kuris įtraukia visus žaidėjus į žaidimą ir pats gerai žaidžia su kamuoliu, taip kad bandysim rasti tokio tipo žaidėją. How you will describe Lithuania when you will get back to the States? I would just describe it as cold, rainy, but the sun came out when I was a champion. Ką reiškia šie du trofėjai asmeniškai? Trofėjai nereiškia tiek daug, kiek šitas mažas žiedukas ant piršto, tai sakau, turbūt šitie du trofėjai galbūt jų ir nebūtų, jeigu ne komandinė pergalė finale, tai svarbiausias tikslas buvo pasiektas tenai, o apdovanojimai jie visą laiką, aišku, malonus, bet jie nėra siekiamybė. LKL sezonas baigėsi, uždarimas taip pat, treneriai, žaidėjai, komandos bei teisėjai gavo savo apdovanojimus, na, o šiemet savo darbus baigiau. Ačiū visiems žiūrėjusiems bei palaikusiems. Viso!